Jis lozis, jis jau, jeigu, ne, jeigu neskubėsit, kažkas sužims čia. Ok. Taka, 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 taka. Ok. Man pasirodo keista. Ha! Ganėtinai keista, kad stovi tiek daug muzikantų be instrumentų. Taip, taip. Kur jūs instrumentai? Čeka, čeka, ča. Kvepia man keistai. Hipa. Netgi įtartinai, kitų šiom akim jis pokso. Rankyčių nesimato. Kur rankytės? A, balsų net nesigirdi. Reikia traukt, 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 traukt. Arčiau, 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 arčiau. Taka, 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 taka. Vaka, bum, bum, bado. Aha, gerai. Ir kas šitas šonas, arčiau, 10 žingsniukų. Amen. Vienas, du, trys, ketviri, penki. Rapa, pa, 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 da, va, da, va. Jaba, rapa, pa, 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 da, va, da, va. Nice. Rapa, pa, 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 da, va, da, va. Very nice. Aha! Pa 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 pa. Rigo. Jei aš tau ir tu man, o jie mums ir mes jiems. Pakavoda palebesi. Ai, supakuoti instrumentai.